ragaujame. Šiandien yra penktadienis ir atrodo visiems savaitgalis prasideda. Tai man prasideda irgi savaitgalis, bet jau nežinau kelintas. Ir šiandien sugalvojom pasilepinti. Užsisakė maisto iš dviejų įstaigų, kurie, tiksliau kaip sakė, noras buvo paragauti falafelių. Tai pradėkime nuo to, kad mes ryte patys pasigaminom ir išsikepėm falafelius, pasigaminom padažą, pasidarėm viskas. Ir viskas kaip ir neblogai atrodo, bet reiks su kažkuo palyginti, ne? Tai va, tai nusprendėm, kad kadangi vakare važiavom į barą ir atidavinėjom užsakymus, taip kas norėjo, galėjo atsiimti patys užsakymus. Nu, dabar taip yra, atsiprašau, čia judu labai nepatogiai. Tai visi, kas nori, gali atsiimti dabar vakare penktadieniais. Tai tokių žmonių buvo ir susitvarkėm, apsitvarkėm truputėlį. Pasijungiam alų po ilgo laiko pilstomą, kad žmonės galėtų ir jo įsigyti. Ir aišku, namo pasijėjau. Ir užsakėm iš dviejų įstaigų falafelių ir plus papildomą kitokią maisto. Tai dvi vietos yra Petra Baker and Falafel ir kita yra ajurvedinė virtuvė. Ir aš nevertinsiu kito maisto, iš principo nevardinsiu, ką mes gavom ir ką užsisakėm, bet taip nenorėdamas, kad manęs labai supyktų, tikiuos nesupyks. Tai ajurvedinė virtuvė yra tokio lygio kaip, nu, valgykla kažkokia, mokyklos valgykla. Kažką sumėtė, kažką ten įdėjo ir tiek, va, tau ir viskas. Tarpu Petra yra, nu, falafeliai buvo tikrai labai skanus, padažas labai skanus, humusas skanus, daržovės marinotas irgi tikrai, nu, tikrai buvo skanu. Kiti patiekalai jų yra ten, nežinau, aš pavadinimu, kadangi ne aš užsakymą dariau, bet tai ten gali labiau patikti, gali mažiau patikti, tai man vidutiniškai labai. Bet falafeliai tikrai visas rinkinukas buvo tikrai skanu. Tuo tarpu, kaip ir minėjau, ajurvedinė virtuvė yra ryžiai, falafeliai ir padažas ir, nu, jo. Tai va, tai jeigu norit, gali išsakinėti iš Petros falafelius, bus skanu ir paragiausite. O ar mes pasireisim pas save kažkada, kažkam, kažkaip, tai visko gali būti. Norisi kažkaip daryti, truputėlį padirbėtis tuo. Ir tikiuosi, kad galėsim pasileisti. Nu va, tai jo penktadienį ilgai nereik šnekėti, daug šnekų neturi būti. A, tiesa, dar viena naujiena labai faina. Tai šiandien idėjo 100 dienų Seime, kadangi Seimas dirba 100 dienų, tai Vytautas Mitalas idėjo tokią ataskaitą Facebook'e. Visi linkai pačioje yra, visi linkai prašymę, žiūrėkite, prašymę, spausit, skaitykit, matykit ir panašiai. Visko dalinuos, man nieks nemoka už tai, nei už palatelius, nei už kitą reklamą, tai tave yra pasižadėjimas vis dėlto, kad tas įstatymas, alkoholio kontrolės įstatymas keisis. Ir pagaliau ant aktų tikiuosi, kad bus priversti naudoti savo protą, ne kažkokias absurdus, ne kažkokias nesąmonės išdarinėti, o pradėti naudoti galvą ir elgtis protingai ir visiems vienodai, o net viršiai. Taigi, mano pagrindinis prašymas visada yra šito vietoje, kad būkime pasaulinė valstybė, šio laikinė valstybė, laisva valstybė. Nepadarykim taip, kad vienas punktas sako, visa reklama draudžiama, o leidžiama yra miestės skėčiai ir kažkokia tribūt. Viskas. Tai darykim triušiai. Leisim yra viskas išskyrus ir išvardykim normaliai aiškiai, kad negali būti skatinama, negali būti su sveikata susijęs reklama, kad naudinga, orientuota į jaunimą negali būti ir panašiai. Yra pavyzdžių pilno. Mes, tiesą sakant, tokį įstatymą turėjom. Tai netobulą, bet turėjom prieš tai, prieš šitą, kuriame panašiai buvo padaryta. Tai mano manimu, pas mus turi būti leisina viskas išskyrus ir normaliai aiškiai įvardinti, kas yra draudžiama. Ir tai nėra šventa karvė, tą galim papildyti visą laiką. Jeigu išlina kažkas nesąmonės, mes galim tą papildyti. Bet daryti, kad viskas yra draudžiama, išskyrus ten kažkas leisina, nu tai yra baisus sovietinis mentalitetas, kuo pasižymėjo prieš tai buvusi valdžia mūsų, nu, valdžia tarnautojai turėtų būti, ne, bet yra, realiai buvo kaip ir valdžia. Sektantai kažkokie bičai negerintis kavos. Ir tai va, tai tikiuosi, tas dalykas pasikeis ir ačiū Dievui, prisibeldžiau kartu visi, nes vienas aš tikrai nebūčiau to padaręs taip paprastai.
Nu, paprastai čia, ne paprastai, tai lygas, daug darbo yra tam. Tai yra pirmi žingsniai, tikiuosi eisim toliau ir sutvarkysim šitą nesąmonę. Ir protas atsiras sprendimuose. Tai va, o šiandien ragavome Bravora Nepomuceno. Alus vadinasi Tucanas Tropical IPA. Ir atrodo alus puikiai, tikrai tropinis. Kvepia lygiai taip pat. Netikėtai. Mandarinai, apelsinai, ananasas, gal net manga, mangai. Nu, žiūriu, daug tropinių vaisių ir tokių citrusinių, labai labai daug citrusinių vaisių. Ir daug citrusų, žiauriai gaivus, ir tas pavadinimas Tropical IPA tikrai, tikrai yra būtent toks IPA yra čia. Būtent tropikalas. Tai va, tai siūlau paragauti, tikrai skanus, lengvas, gaivus, 5-6 laipsnių yra, bet skonio prasme, jausmų prasme tikrai labai yra fainas ir skanus. Tai tiek šiam kartui. Gero savaitgalio. Skanaus visiems.